Nu, labdien visiem! Tai ko, sveikinamies iš triušyną. Jau esu susiženklėjęs triušius. Nu, šitą galim pavaizėti. Kaip matot, ausis jau nudažytas. Ir suženklinti, tatuiruoti sudėtis visiems. O šitą galim. Va ir man veislyn numeris. Įtriušiaus 12. Tai 12 mėnesį gimsi, 25 metas ir triušiaus, kaip sak, numeris 26. Paskiau. O, kiti ir 12, 5, kaip sak, 12 mėnesį, 25 metas, 8 numeris. Tai va, kiekvienas triušdavo turi jau savo numerį. Visi ir suženklinti. Gal nelabai tasimato. Jau biškiuntą matos. Esam susiženklinį. Jau triušiam šitą bus 15 diena bus balandį 4 mėnesį. Šiaip gan gražiai ir stambi. Es pradėsiu pardavinėti triušius. Parduodu. Tai kas norėsit, galite įsigyti. Tik aš Plungės rajone randus. Plungės rajone Stanelių kaime. Galite įėti internetinį puslapį www.lvtaa. Tai Lietuvos veislinių triušių augintojų asociacija.eu. Tai mūsų ten yra vis veislyną, vis kontaktą. Gal dar komentarsi mes savo kontaktinį telefoną. Šiaip galim sudaryti purelis negiminingas, nes turėjom 2 lėnijų ir triušę. 2 skirtingi patina. Ir patelis ir išuos iš 3 skirtingų veislynų. Tai gaunas, kad galim sudaryti purelis arba atskirą patinėlį patelį parduoti. Tai va. Šiaip visai gan patenkins triušės. Ta patelė visai man patinka. Gan, sakyčiau, tu iki stombi, vieni iš stambiesnių yra. Šiaip gan ger sudėjim. Tai va, jei kas norėsit, galite įsigyti. Nerodžiau, ką apženklinau, gal kitiem nepateiktų, gal pateiktų. Kažką galvai gal teiktuo nekelsiu. Jau čia vien patelį išsivežė. Tai dar aš šanų tur nemaža. Galbūt 8-9 patelis, kokie 6 patinėlė. Ar 10 patėlių ir 6 patinėlė. Nu, vien žodžiai yra nemaža. Tai kas norėsit, galite kreiptis. Iš tikrųjų įsigyti gerų mėsins veislės triušių. Anus gal jie ir ant tinklo laikyti. Ir ne ant tinklą. Aš taip pats laikau ne ant tinklą. O čia irgi patelė yra. Čia patinėlis. Tai va. Suženklinom. Suregistravom. Į kilmės knygą suvedėm triušis. Sak, viskas tvarkinga. Tai kas norės, galite įsigyti trumps video. Iki.